Sveiki, žirgų lenktynės. Labai paprastas dalykas. Reikia žirgo, reikia žokėjo. Žirgas, op, prie žokėjo ir keliaujam. Pasiekę finišo liniją, net ir nusileidžiam, iškeliam rankas. Tai yra ženklas kitiems pradėti. Ir kaip reikėtų nedaryti? Nelaikom priekį, nesiselpinam. Na, šiaip dėl saugumo ir dėl stuburo sveikatos. Bet čia, rankas iškeliam, kaip reikia pradėti. Kaip mes iš tikrųjų šitą dalyką darom? Mes pritupiam, tvirtas presas, draugas užšoka, apsikabina mūsų krūtinę, laikom kojas ir keliaujame į priekį tvirtais, galingais žingsniais. Galia sustojam, nuleidžiam, iškeliam rankas ir kai visa komanda finišuoja, pergalė mūsų.